Janina, kol klausimo nėra, tai aš pirmiausia norėčiau pasidžiaugti teigimą informaciją, kad mūsų vyriausybės, arba teisingiau ministro pirmininko, patarėja kartu su aplinkos ministerijos specialistais, su viceministre, lankėsi Vokietijos vyriausybėje ir Vokietijos vyriausybės atstovai arba gyvenamų namų renovacijos specialistai sutiko Lietuvoje trijose savivaldybėse, Šiauliuose, Utenoje ir Birštone dalyvauti kvartalinėje namų renovacijos darbuose. Darbuose ir, pavyzdžiui, Birštono savivaldybėje netgi prisidės ir finansiškai apmokant techninę paramą, kuri bus numatyta prieš ruošiant projektus kvartaliniai gyvenamųjų namų renovacijai, organizacinius darbus apmokės ir kai kuriuos kitus darbus. Ir manoma, kad šitie darbai turėtų prasidėti šiais metais. Tai gal tada galėtume trumpai pristatyti, kokią naudą tikimasi pakeitus mokesčio tą kartelę? Šiaip tai yra Seimo narių iniciatyva ir vyriausybė tik tai teikia išvadą, vyriausybė apsvarstė, ar Seimo narių iniciatyva atitiktų vyriausybės programą ir bendruosius mokesčio administravimo principus ir vyriausybė vieningai šiandien pritarė, kad taip. Dėl to vyriausybė pritarė šiam Seimo narių pasiūlymui, na, su vienintelė išimtim, kad kartelė būtų ne 750 tūkstančių, o 220 tūkstančių eurų. Eurais truputį didesnė jinai būtų. Kartelės sumažinimas leistų šiuo mokesčiu apimti daugiau mokesčių mokėtojų ir tokiu būdu labai natūraliai sumažėtų galimybės, pasunkėtų galimybės, skaidant turtą, darant fiktyvius sandorius, jį išdėlioti taip, kad ta kartelė nebūtų realiai taikoma konkrečios šeimos atveju. Tokiu būdu mes turbūt sąžiningiau apimtume tą grupę asmenų valdančių tikrai nemažos vertės nekilnojamąjį turtą. Mokesčių mokėtojų būtų daugiau, bet be abejo mokesčių našta neturi sunkėti. 1% mokesčių nekilnojamo turto mokesčio tarifas, tai yra aukštas tarifas. Jis aukštas tarifas. Dėl to iš tikrųjų pritartina minčiai sumažinti tarifą. Seimo nariai pasiūlė 0,5%, vyriausybė su tuo sutiko. Ar yra finansų ministerijos paskaičiavimai, kiek žmonių mokėtų būtent šitą mokestį? Preliminarūs paskaičiavimai yra ir tie preliminarūs paskaičiavimai parodė, kad per metus dar litais galima būtų surinkti šiandieninėmis sąlygomis iki 15 milijonų litų papildomai į biudžetą, tačiau atkreipčiau dėmesį, kad kada buvo įvesta 1 milijono litų kartelė, tai realus mokesčių surinkimas, nors nebuvo didelė suma planuojama, bet jis netitiko prognozių. Būtent todėl, kad yra galimybės, kada mokesčių mokėtojų nedaug, tuo turtu atitinkamai manevruoti. Tie manevrai nėra sąžiningi visų mokesčių mokėtojų atžvilgių ir šiaip mokestis teisingesnis yra tada, kada jis apima daugiau mokesčių mokėtojų, kada mokestinė našta nesukoncentruojama vienam arba dviems mokesčių mokėtojams. Dėl to dabar pasakyti, kiek iš tikrųjų mes surinksime, yra sunkoka. Antra problema, į kurią buvo atkreiptas dėmesys taip pat vyriausybės posėdyje, yra ta, kad nekilnojamo turto registre nurodytos apmokestinamosios būsto vertės, nes daugiausia tai yra būstas, gamybinės patalpos ir taip yra jau seniai apmokestintos ir gamybinės įmonės moka ir už savą, ir už išsinuomotą iš gyventojų gamybinį turtą mokestį jau labai seniai, eina šneka apie gyvenamasias patalpas. Tačiau nekilnojamo turto registre nurodytos vertės, pasižiūrėjus į sandorių vertės, vykstančių sandorių vertės, ne visuomet atrodo tikslios. Sprendimo šiai problemai šiandien mes dar neturime, tai nekilnojamo turto registras, registravimas ir verčių nustatymas matyt turės būti tobulinamas. Bet sakykit, kiek šeimų turės mokėti tą mokestį, nes dabar moka apie 2000, tai kiek vat išsiplės tą bazę? Šito negalėčiau dabar pasakyti, šių duomenų negalėčiau pasakyti, nes reikėtų ne tik atlikti analizę, bet ir sulaukti pirmiausia šių metų rezultatų už 2014 metus sumokėto nekilnojamo turto mokesčio už gyvenamąjį būstą.
Sakykit, bet kai buvo įvestas šitas mokestis, tai jis buvo tarsi skirtas, na, vadinamas turtuolių mokesčių, ne? Dabar ta bazė yra sumažinta, bet ar nebus taip, kad mokės ir tie žmonės, kurie prestižiniuose rajonuose gyvena, tarkim, Žvėryne, senamestėje, bet pakankamai pinigų lėšų neturi arba pajamų tam? Turto vertė 750 tūkstančių, jeigu litais skaičiuot, palyginus su 1 milijonu, tai yra palyginami dydžiai ir tai iš tikrųjų didelė turto vertė. Nuo kada suma reikia nuo jos priklausyti? Seimo nariai pasiūlė, kad šitas mokestis būtų skaičiuojamas už 2015 metus pagal iki šiol galiojusią sistemą. Už einamuosius metus apskaičiuotas mokestis turėjo būti pervedamas į valstybės biudžetą einamaisiais tais pačiais metais. Vyriausybė jau yra pritarusi Seimo narių iniciatyvoms, mano požiūriu, labai teisingoms ir atitinkančioms mokesčių sistemą, kad nekilnojamo turto mokestis būtų apskaičiuotas už praėjusius metus ir pervedamas ne į valstybės, o į atitinkamus savivaldybių biudžetus, kad tai būtų savivaldybių pajamos. Vadinasi, jeigu šita logika bus pritaikyta, tai už 15 metus apskaičiuotas nekilnojamo turto mokestis pagal naujas ribas pasiektų savivaldybės 2016 metų pradžioje. Aš dar atsiprašau, noriu pasitikslinti, jūs minėjote 12 milijonų, tai čia ar būtų prie tų 5 dabar surinkamų, va tik šiol tarkim? Ar... Taip, aš minėjau iki 15 milijonų, tai papildomai prie tų kelių milijonų, kurie buvo, na, sakykime, pernai metais surinkti, o šiemet aš dar nežinau, kiek bus.